Biblioteka. Lapė bibliotekoje. Pelytė mėgaujasi vakaro ramybę. Tik staiga pajunta lapės kvapą. Girdėti ir brazdesys. Pričiupau tave, šnypščia lapė. Bet pelytė mauna pro rūsio langelį. Na, palauk, urzgia lapė, sprausdamasi pro angą. Žemyn į rūsį, per dėžę, per lentyną, už kampo, į siaurą vamzdį ir... Pagaliau lapė įsivaduoja iš ankštumos. Kur pelė? Urzgė ji, uostydama. Bet čia kvepia tik popieriumi ir žmonėmis. Štai, pelė skuodžia už lentynos. Lapė pasileidžia iš paskos. Staiga pelytė sustingsta. Ša, mes ypatingoje vietoje. Čia niekam nevalia trukdyti, o tu siaubingai trukdai. Tuoj tave pričiupsiu, tuoj tu būsi mano, netlyšta lapė. Čia tau visiškai niekas nepriklauso, kikena pelė. Čia viską galima tik pasiskolinti. O jau aš tai tikrai tau nepriklausau. Čia ne medžioklės plotas, čia biblioteka. Piplio... kas? Nustėrsta lapė. Biblioteka, pakartoja pelė. Lapė apsidairo. O kas yra biblioteka? Vieta su daug knygų. Jas galima pasiskolinti. O knygų reikia, kad ką nors patirtum, kad šito išmoktum ir kad kiltų kitokių minčių. Pelytė atneša paveikslėlių knygą ir pakiša ją lapei. Čia tau, kad kiltų kitokių minčių. Knygoje nupieštas senukas su katinu. Jiedu laikė vištas ir turėjo rūpesčių su lape. Valandžiukė bibliotekoje tylu. Tada lapė užverčia knygą. Vištos, atsidūsta. Ir aš norėčiau. Pelytė uoliai sulinkčioja ir lengviau atsikvėpia, kai lapė susiruošė eiti. Turėtum padėti knygą į vietą, dar šūkteli pavimui. Bet lapės jau nė padujų. Kita naktį lapė vėl išdyksta. Noriu pasiimti tą vakarykštę knygą. Ir tave, pelytę, kad galėtum man tą pasaką paskaityti. Aš juk pati nemoku. Pelytė papurto galvą. Neturiu laiko. Aptikau burtų knygą, dabar mokausi burti. Bet štai ten yra kompaktinių plokštelių. Gal rasi tos knygos garso įrašą? Lapiai pasisekė. Rado. O pelytė šaukia. Gali pasiskolinti knygą ir plokštelę, bet parnešk jas sveikas ir neapkramtytas atgalios.
Dabar tau reikės skaitytojo pažymėjimo ir... Bet lapės su knyga ir plokštelėmis jau vėl nepadujų. Po trijų naktų lapė grįžta. Su savimi nešasi višta. Tai kvailystė, jau buvau apžiojusi tą vištą. Bet tada jį pasakė man, negi aš nežinanti, kad vištų kaulai pavojingi mano kaklui ir pilvui. Ar tai tiesa? Pasižiūrėk žinynę. Tarė pelytė ir grįžta prie savo burtų. Vištavos begali kvepuoti, bet narsiai skaito lapiai gyvūnų žinyną. Ir patarėja naminių gyvūnų augintojui, ir valgių gaminimo knygą, ir tada dar pasakų knygą. Galop lapė užmiega. Paskui užmiega ir višta. Tik pelytė būrė toliau. Pakyla saulė. Atsiveria duris. Ateina žmonės. Pelytė žadina vištą. Višta žadina lapę. Jau ketina tylutėliai sprukti, bet višta pamato savo ūkininką. Ji mirkteli lapę ir kužda. Jei dabar jam sukudakuosiu, tau baigta lapę. Lapė virpa. Tada jį prisimerkia ir sako, pasižiūrėk, kokią knygą nori pasiskolinti tavo ūkininkas. Dabar virpa višta. Žinai ką, sako lapė, iškasiu jums pabėgimo tunelį iš vištidės, o tu už tai išmokysi mane skaityti. Višta linkteli. Jos greit susiranda patinkančią knygą. Ir dar vieną. Ir dar vieną. Gana, šaukė pelytė. Negalima skolintis daugiau nei 10 išsyk. Ir viską laiku parneškit. Bet lapės su višta ir knygomis... Jau ne padujų.